Taigi sveiki draugai, ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginį ir perkeltinę prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudojasi pagal tiesioginę paskirtį, tai yra galvoja. Iš tikrųjų, neplanavau daryti tos paskutinės laidos tęsinio, tačiau aš tikrai priverstas tai padaryti, nes buvo ir oponuojančių, aš pažiūrėjau, kad ne tik YouTube komentaruose, bet ir, sakykime, Facebook grupėse buvo oponuojančių, buvo protingai oponuojančių, buvo keistai oponuojančių. Ir aš paminėjau praeitą kartą du dalykus, kurie kažkaip daugam sukėlė susidomėjimą, bet nebuvo kaip išsiplėst, nes tokio tikslo nebuvo. Taigi, dėl oponuojančių, klausimas, kodėl aš naudoju Nature medžiagą, tarkim, kaip pagrindinį. Aš naudoju Nature medžiagą, nes tai yra Nature, o ne buklėtas, tarkim, kokios radikalios aplinkos saugos organizacijos reklaminis buklėtas. Vis dėlto. Antras dalykas, be abejo, aš nežinau, iš kas taip suprato, bet buvo ir tokių supratusių, jeigu aš teigiu, kad klimato pasikeitimai vyksta, žmogaus įtakoje vyksta, bet jie nėra katastrofiniai, tai yra tokios antraštės, kaip dabar matot, tai čia yra, dovanokit, šyvos kumelės kledėsiai, bet tai yra ne tas pas, kad aš teikčiau, kad mes turim nieko nedaryti, nesirūpint ir gyvent kaip gyvenom. Tikrai ne, mesgi ne apie tai. Bet jeigu vis dėl to mes prieisim prie objektyvių dalykų, tai vat būtent dėl medžiagos vat kai kam labai didelę nuostabą sukėlė, kad vyksta procesas, kuris dabar vadintųsi globalus pažaliavimas, nežinau kaip, global greening išverst, aš nežinau kaip išverst, globalus pažaliavimas tebūnė. Daug kas nustebo, kad iš tikrųjų žaliosios masės, iš tikrųjų didėjo, vat yra duomenys, kiek padidėjo tos lapų indeksas vadinamas, padidėjo per valstybės. Iš tikrųjų, žalumos paskutiniais dešimtmečiais ženkliai daugiau. Ir tarp kitko tam kultūrinio augalų auginimas turi visai nedidelę įtaką, nebent ten Indijoje yra būtent duomenis, kad būtent dėl irigacijos tos lapų indeksas padidėjo būtent žmogaus kultūrų dėka, o visa kita iš tikrųjų tai yra natūrali gamta. Tai kas tas Lerkartą lapų indeksas, jeigu pažiūrėsim pagal išdėstymą, čia aš norėčiau, kad pažiūrėtumėt labai įdėmiai. Tai yra MODIS sistema, tai yra NASA sistema monitoringų, kuri vėlgi parodo, jūs pažiūrėkit, į puikiai parodo, kad tas augmenijos, tas kiekis didėja, lapų indeksas didėja, bet ne visur, atkreipkite dėmesį, tai yra į teritoriją šalia tos pačios Sacharos dykumos ir kitų dykumingų regionų ir Pietų Amerika. Ir štai čia yra vienas toksai paradoksas, jeigu mes žinom, kad jeigu mes šylam, tai dykumų kiekis turi mažėti. Iš tikrųjų taip ir yra. Šaltuoju klimato sezonu, sakykime, laikotarpiu, dykumų plotas didėja, nes sumažėja vandens išgarinimas, sumažėja, atitinkamai mažėja kritulių. O kai šyla, tai be abejo dykumų turi sumažėti. Bet čia kažkodėl šitas procesas nevyksta. Ir va štai čia dar tokia šios laidelės ir gaunasi potėmė. Jeigu mes paimsim iliustracijas, kuriom iliustruoja tą globalinį antropogeninį atšilimą, jūs labai dažnai pamatysit, kad viena iš globalinio to atšilimo pasekmių tai yra erozija. Ar tikrai visuomet taip yra? Taigi, labai mėgstama parodyti, kaip potvinis kalnuose nuplauna ten visą augmeniją ir kartu su visais tais kaimiečiais, su visais kaimais. Atrodo įspūdingai, atrodo kraupiai, tačiau kiek yra to globalinio atšilimo šitam reiškinyje? Kiek jo yra? Iš tikrųjų viskas yra šiek tiek paprasčiau. Daug tūkstantmečių kalnų šlaituose augo miškai. Jų dėka susiformavo dirbožėmis, šaknis laiko dirbožėmį, jeigu net ir didesnis drėgmės kiekis pakliūna, vis vien tas dirbožėmis nuo kalnų nenusiplauna. Jis ten ir lieka. Žmonės atrado, kad vietos derlingos išmoko tokius šlaitinius laukus augint, ir galiausiai neliko kas apsaugotų nuo erozijos. Viena liūtis, vienas geras taifūnas didesnis negu įprastai, nebūtinai kažkoks tai super didelis, nebūtinai katastrofiškas. Ir visas tas dirbožymis labai sėkmingai sukrenta, nusiplauna į upes. O su upėmis kartu
dar ir nuplauna vieną kitą kaimelį. Atrodo baisiai, tačiau čia ne globalinis atšilimas, tai yra lokali žmogaus veikla, kreivarankiška beje. Lygiai tas pats yra aplink dykumas. Kodėl? Net ir žinant, kad aplink tą pačią Sacharą šiek tiek yra padidėjimas kritulių, kodėl dykumėjimas vyksta toliau. Todėl, kad ten yra primityvus žemės ūkis. Dykumų ekosistemos yra labai jautrios, ten yra primityvus žemės ūkis, tai vat viskas susiveda į tai, kad jau tą vadiname ožkos indeksą, tai yra kaina. Kiek reikėtų sumokėtus tiem vietos gyventojim, kad jie tenais neužsiminėtų žemės ūkio. Tai taip kitko labai įdomus klausimas yra, nes jeigu neatsiras kas sumokės, kad jie išeitų iš tos teritorijos, tai mes potencialiai, tai yra pasaulis, potencialiai turėsim 1,5 milijardo migrantų, kurie migruos būtent dėl dykumų. Ne dėl kažkokio, sakykime, apskritai globalinio atšilimo, būtent dėl konkrečių dykumų. Dabar įdomu yra tai, kad vėlgi lokalinį klimatą labai dažnai, ten, bedas lokalinio klimato, bando suverst vėlgi kažkam globaliniam reiškiniu. Tai daug lengviau yra iš tikrųjų, nes kam spręst konkrečią problemą, kurią galima išspręst, bet tai yra kainuoja ten pinigų, laiko galbūt, kam? Viskas suverskim globaliniam atšilimu. Ot, labai paprastas dalykas. Kodėl ar visą laik lokalinės sausros yra kažkokios didelio klimato pokyčių dalis? Pirmiausiai, paimkim paprasčiausią pevelę. Miesto pevelė per sezoną išgarina kažkur 500 litrų vandens. Jeigu mes paimsim medžius net o tokį, sakykim, drėgmės augantį kaip eukaliptas, jis išgarina per sezoną 14 tonų vandens. Įdomu yra tai, kad net ir miškelis ne pats rimčiausias, jis vandens išskiria į orą daugiau negu išgarina vandens telkinys. Maža to, 30% gėlo vandens tai yra augmenijos nuopelnas. Ne vandenynų, ne jūrų, 30% tai yra augmenijos nuopelnas. Tai yra daug. Ir jeigu toj teritorijoje yra problemos, rimtos problemos su augmenyje, mes matom ir pasiekmes. 2018 metais buvo tyrimas atliktas. Pietų Amerikoje kaip tik tuo metu buvo viena iš tokių sausringesnių buvo laikotarpių. Ir tyrimo metu paaiškėjo. Buvo manoma, kad sausra neigiamai veikia visus miškus, tos atogrąžos, džiunglės veikia. Nieko panašaus. Pasirodo, ten, kur nebuvo žmogaus įtakos, miškai ne tik neišdžiuvo, bet, sakykime, jiems buvo net ir geriau. Nes gedrų dienų buvo, pasirodo, tuomet kaip tik šiek tiek daugiau, fotosintezė net buvo ir greitesnė. A vat vietos, kur įsikišo žmogus, jau pradėjo kentėti. Tai yra, vėlgi, tarp kitko, man irgi pakliuvo šitas va paveikslėlis, kaip kovot su klimato kaita, pasodinkit mišką, jį ten, atsiprašau, nušienaukit, nežinau, kaip pavadint, padarykit iš to miško lentas, ar ten iš vis, nežinau, kad medžio drožlių plokštę gal, va, ir taip jūs surinksit daug anglies dvideginio, pasigražėkit va šitų dalykų, net iki tiek yra prieinama. Ką noriu pasakyti, iš tikrųjų kultūriniai miškai yra mažiau vertingesni negu natūralus. Vien jau dėl to, kad jų tankis yra ženkliai mažesnis. Tai va, ką aš noriu pasakyti, jau taip jau greičiau rezumuojant, aš noriu pasakyti, kad pirmiausiai nereikia painiot lokalių dalykų su globaliais. Antras dalykas, lokalius dalykus mes galim spręst ir turim spręst. Tik kažkodėl tai jų labai nenorima spręst. O mažas pavyzdukas, va dabar buvo vasara, beveik rekordinis, tarp kitko ne visur buvo rekordinis, vandens kritimas upėse Lietuvai. Ar tai globalinis atšilimas? Aš tai pavyzdžiui didžiai tuo abejoju, nes aš žinau, kad net ir pas mus Lietuvoje yra didžiulė problema, kad šalia upių praktiškai nebeliko natūralių miškų. Ir tai yra, mano supratimu, didesnė problema negu kažkoks antropogeninis globalinis atšilimas. Taigi, vėlgi, jau prieš atsisveikinant, gerbėmieji, nepulkit kovot su kažkuom tai labai dideliu ir ne visą laik įrodomu. Pažiūrėkit, ar tie, kurie jūs kviečia kovot su kažkokiu labai dideliu reiškiniu, globaliu reiškiniu, ką jie apskritai pasiruošia daryti,
savo vietovėje, savo teritorijoje, ten, kur iš tikrųjų jie kažką tai gali. Taigi, iki kito karto, žiūrėkite, dalinkitės, iki.